atsimenu, vieną kartą vedžiau seminarą ir įsivaizduokite, į mano seminarus registravo moteris, atėjo į tą seminarą. Irgi čia buvau prieš kiek laiko. Ir žinau, jinai dėl ko atėjo, dėl to, kad žinau, kad ten bus daug vyrų ir kad galės susipažinti, nes niekas jos neužkalbino. Ir jinai, kai aš jos pats klausiau, sakau, kodėl tu atėjai, kame buvo problema, jinai sako, kad aš žinau, kad man nėra, aš nepakankamai patrauklė, aš atrodau prastai, negražiai ir manęs nekalbina dėl to. Bet iš tikrųjų jinai labai gražiai, jinai gerai atrodo, bet vyrai bijo. Vyrai bijo prieiti, nes visuomenė įrašė jiem tą baimę. Tu paimk tą, sakau, mažą negriuką iš Afrikos ir liepk jam prieiti. Pamatysit, tai nueis jisai išnekeis tenais prie tos moters. Nes ten nėra interneto, ten ir žiniasklaidos, supranti, jie ten nieko nemato, jie ten instinktais gyvena. Ir ten, kai jie gimsta, jie turi pasitikėjimą savimi jau ir eina, žinai. Tai va, ir moterys vyrai nori, kad jūs jas užkalbintumėt. Ir jos nori vyru, kuris, va, sakys, va, pavyzdžiui, užkalbin, jinai jausis, žinai, nepatogiai, kai tu ją užkalbinsi, o tu pasakysi, tarkim, žinai, kad kodėl, va, tau užduosi klausimą, o kodėl, va, nerašo straipsnių vyram, kaip reikia užkalbinti moteris gatvėje? Išaukit tokį klausimą. Užduokit moteriai tokį klausimą. Tada susimastys, va, matysit, nusileis ant žemės. Kodėl nerašo straipsnių, kaip užkalbinti moterį gatvėje? Kodėl rašo, o aš būna, dar irgi patikrinu jau kaip protas darbas. Kodėl pilna prirašyta straipsnių, kad reikia, va, nupirkti gėlių puokštę ir bėgti pas moterį su Rafaelu? Tai va, ir esmė yra, kad daiktus, ten namus, pinigus, presą tą, tu gali labai greitai prarasti, nes tai yra žiauriai laikina. Tai yra, tu supranti, valgysi biškį daugiau, presų tau nebeliks. Ir ką tu tada, kur tau pasitikėjimas eimi? Įvyks žemės drebėjimas, sugriūs tavo namas. Nuvertės valiutai ir dings tavo pinigai. O elgesį, kurį tu išmoksi, turėsi tinkamą mąstymą, kai elgtis prie moterų, liks amžiam. Liks tol, kol tu vaikščiosi toje žemėje. Tai va, kas yra naudingiau, vertingiau ir į ką reikia koncentruotis. Sakykit savo patys. Ir kalbinimas moterų yra gerai, įimas į klubą iššaukdinimas ir dominavimas šaukio aikštelė yra labai gerai, įimas į pasimatymus ir vežimas į neįprastas vietas ir darimas su moterimi tam tikrų dalykų, kurios nieko gyvenime yra labai gerai ir jos tai laukia, nes jų gyvenimas yra nuobaudus, jos gyvena nuobaudžiai ir tu įsivaizduokit, aš vienos moters paklausiau, sakau, koks buvo tavo pats įdomiausias, labiausiai jaudinantis pasimatymas. Taip, žinai, taip kažkaip susimąstė, nuleido tą galvą ir pasakė, ką žinau, gal kai į zoologijos sodą buvom nuėję. Jei jaudinantis pasimatymas buvo zoologijos sodas. Tai ką tu gali pasakyti, koks jos gyvenimas? Tiesiog, ant kiek yra jos neįdomus gyvenimas. Ir jai reikia va tavęs. Reikia tavęs, tavo nenuspėjimumo, tavo užtikrintumo, tavo žinojimo, kaip turi atrodyti vyrų moters rolė, o ne šitų su Delfi, 15 minučių, televizijos, visų kitų bulvarinių šlamštų. Šlamštą tau siunčiamą įdiegiamą mąstymą, kaip turi atrodyti tikras vyras ir su kokiais pribombasais jis turi būti. Čia yra nesąmonė visiškai. Ir plauna smegenis tai juodai. Išmesk, nežiūrėk, nei 15 minučių, nežiūrėk Delfi, nežiūrėk televizoriaus, nežiūrėk kitų portalų. Vietoj to skaityk knygas, pirk autorių, kurie yra daug pasiekę. Žiūrėk DVD, domėkis, eik brandykis, praktikuokis, pats pamatysi, kaip viskas veikia, nes moterys negali savo genų pakeisti. Ką jie nori, tai gali čia programuoti tuos paveikslus, kaip turi atrodyti tikras vyras, kaip turi atrodyti moteris, ale genų jie vis tiek nesugebės pakeisti. Kaip moterys gimė, tokios yra. Tai va, šiandieną tiek ir prenumeruokit šitą kanalą, sekit naujienas, investuokite į produktą, tapkite mūsų klientais. Mes dirbsim, padėsim, atsiųskit laišką savo situaciją, sakysim. Ir sėkmėsim gyvenime. Kuo daugiau žmonės, kuo daugiau bus vyrų, kurie žinos apie šitą dalyką, taikys, tuo bus daugiau laimingų moterų. Iki pasimatymo.